Sveiki visi, štai vėl naujas vlogas, pasidariau truputį atostogas, kelias dienas nieko nefilmavau ir va šiandien, kaip ir nuo pirmadienio, pradedu savo darbo dieną vlogų kūrimą. Tai va dabar aš atsikėlus, susiruošus ir dabar yra po 8, beveik 10 minučių ir kokią valandžiukę dar pabūsiu namie ir tada eisim su Kiviu. Nuo 9 iki 10 pasivaikščiot, eisim, tai aš su Kiviu. Edmundas miega dar. Nes anksti dar, o jis kai neužmiega iš vakaro, tai jisai ilgiau pamiega. Tai eisim dviesi su Kiviu kubiškį po mikrorajoną pasivaikščiot. O ką dar? O paskui einu į draugiją, ten kur užimtumas, neįgaliu į draugiją. Ten užsijimu visokiais rankdarbiais, tu man labai patinka, tai va, tai šiandien vėl eisiu. Paskutiname įraše matote mane sėdinčią ir filmuojančią ant sofos, ten tokios kitokios negu šitą mūsų kitokią. Tai ten aš sėdėjau draugijoje užimtume. Ir kol kas buvo labai stiprus nerimas, tai ten aš tiesiog pasėdėjau, kol praeis. Sustirke ir rankinukų per petį. Einam visi pasivaikščiot su Kiviuku. Ir dabar einam į pramonės rajoną, nes man visai ten patinka. Pramonės rajonas pats geriausias, įdomiausia. Nes visur kitur jau nusibodę. Mes jau Kivi turim 7 metus ir mes tos 6 metus vaikščiot. Nebuvom vaikščioje pramonės rajone, o visur kitur daug kartų. Tai jau dabar einam į pramonės rajoną. Mes dar ne pramonės rajone, bet norėjau pasakyti apie pramonės rajoną tai, kad ten yra tiesiog kaip sustingęs laikas, todėl įdomu. Nes pastatai yra statyti sovietmečio ir labai mažai pakeitimų. Pavyzdžiui, ten vienas pastatas renovuotas, bet ten tik vienas. O visi kiti tokie išlikę tų laikų. Buvo madingi tokie pastatai. Aš dabar neprisiminsiu, kaip vadinosi tie tas tų laikų pastatų, kaip čia pasakyti? Stilius. Stilius, taip. Aš nemoku kalbėti. Gerai, pasimatysim toliau. Einam, Kiviukai. Šiandien nusprendėme eiti toliai iki Miklusienų kaimo. Tai jau rodėme, kaip ėjome į Miklusienų kaimą, dabar vėl eisime, nes norim daug pasivaikščiot. Turiu pasakyti, kad per mėnesį numečiu 3 kg, tai yra labai sveika, nebadauju, kaip sakant. O dabar norėjau jums truputį parodyti būtent šitą pramonės rajoną. Štai ten yra pastatų, kurie yra tokie senoviški, kaip mato dar su tais stikliukais. Nu, gal jūs nežinot, jie nepastebėjot, ten tokias akmenukai ir stikliukai, bet yra ir naujesnių, gražesnių pastatų, bet daugumoje tokie net jie nerenovuoti, o tiesiog atgimė ir kažkokios kitos įmonės fabrikai įsikūrė, tuose, kur buvo kažkada kitokie, visai kitos įmonės. Tai truputį vat, lankstilinėje padažyta, oranžiškai. Ir va, mes dabar pasėdėjom ant soliuko ir pasiruošę eiti toliau. Keliausime. Šalta. Štai mato, dabar už mano nugaros yra rastai. Ten yra medžio apdirbimo gamykla. Kažkur yra ir biokuro gamykla, kaip čia pavadint, per dirbtuvės ir dar kai granulės gamina, mums ateina net iki namų kvapas. Išeinam iš laiptinės ir jaučiasi tas kvapas granulių tokių dar šviežių. Aš nusišnekėjau, ne? Tai gerai, einam žmonės toliau. Kyvi, aš tam kojus užlipau. Štai ką mes dar aptikome pramonės rajone. Šitoje pusėje yra aptverta tvora, o kitoje pusėje yra saulės elektrinė. Ir aišku, šitoje pusėje mes esam. Ta saulės elektrinė irgi bus statoma ir bus, nu, irgi padidins
ploto ir kitoj kelio pusėje padarys. Bet tikrai čia didelis plotas ir daug elektros pagamina. Jeigu dabar visi žino, tai dabar daug žmonių statosi ant savo stogų elektrinės, ant daugiabučių renovuotų ir ant nuosavų namų. Ir man atrodo, netgi kažkaip gali padaryti privalomą. O gal ir padarė, o gal ir nepadarė. Nežinau, nepasakysiu, todėl kad nežinau. O kai nežinau, tai nemeluosiu. Dabar noriu parodyti tą pastatą rudą. Jis kidelis jis yra nuovotas, dabar labai gražus, anksčiau buvo baisus. Ir čia dirbo mano mama ir aš vaikystėje ateidavau pas ją į darbą. Ką dar norėjau? Ai, čia būtent tai yra administracinis skydinių pastatas. Skydiniais taip vadinama, kaip ten vadinasi, pilnas pavadinimas, nežinau. Bet čia buvo būtent valytnamių statybų įmonė. Ir dabar, kai neliko valytnamių, nebedaro, tai ir pastatas šitas administracinis nėra naudojamas pagal paskirtį. Jis dabar, man atrodo, jeigu neklystu, kad nuomoja patalpas tiesiog kitoms įmonėms, kurioms reikia biurams kažkokiu turėti patalpų. Ir dar čia pirmame aukšte šventėm vestuvės, kai man buvo 13 metų. Tai įsivaizduokite, man buvo daug vietos ir buvo vestuvės valgykloje ir dar buvo foje ir mes ten šventėm. Labas rytas, po 6, šiek tiek apsitvarkiau, ruošiuosi, anksti atsikėliau, bet vis tiek jau ruošiuosi eiti į užimtumą, o paskui turim planų nueiti į šunų prieglaudą ir pavedžioti keletą šuniukų, nes mes eisime su Kiviu, tai vienas galės vesti Kivį, o kitas vedžioti kitą šuniuką iš prieglaudos. Aš dabar esu prie laiptinės pažįstamų, kurį taip pat lanko užimtumą. Mes kartu eisime į stotelę, kad pavažiuotume. Tai va dabar laukiu, nes biškai per ankstį atėjau prie durų, nors durų kodą žinau. Mintinai dar prisimenu senų laikų, kai lankydavomės, bet nenoriu eiti ir skambinti į duris, nes jie turi tuo ateiti. Kaip tik tas laikas susitartas, kai mes einame į stotelę.
Tai va, tai jeigu jie neįs, palauksiu 10 minučių ir tada eisiu viena. Nes tingiu rašyti, jeigu neįs. Bet gal jis eina, kažkas ateina. Per žolės ir namo. Kaip ir sakiau, šiandien dar eisim į šuniukų prieglaudą, pavedžiot šuniukų. O dabar varau namo, ką tik atvažiavau mikriuku iki Putinų stotelės. Ir dabar čia truputį reikia praeiti. Čia pro... Kaip čia pasakyti, tarp namų. Ir kertu kelią tiesiausia. Ir būsiu namietui. Ir labai noriu valgyt. Nes aš nepietavau ir šiandien net nepusryčiau, tik nusipirkau. Aš tą nusipirkau. Aimanijos betonėlį. Ir viskas. Nors valgiau naktį, žinokit, buvo atskėlus. Tai biškai priaugo svorio, nepatenkinta. Bet viskas bus gerai, tas svoris čia tas, kur, kaip sako, mainiai į tualetą ir dengsta tas svoris. Tai va. Ir dabar jau aš tai pareisiu ir pavalgysiu, gal vyrus jau gal pagaminęs. Pietus vis tiek jau po dviejų, kaip ir pietausime. Tai va, dabar parodysim, kaip keliausim po šuniukus, kad šuniukams būtų linksmiau. Turbūt einame pačiu rečiausiai einamu maršrutu dabar į šunų prieglaudą. Kol kas šalia gatvė, kur buvo geležinkelis, kažkada per miestą ėjo, paskui padarė pėsčiųjų dviratininkų taką. Ir čia yra labai daug, kaip matot, sklypų su naujais namais, todėl kad čia kažkada buvo kaimas ir buvo tiesiog vienkiemis, gal vienas kitas. Net ne vienkiemis, bet greta žmonės gyveno, buvo vienas kitas namas. O dabar prisistatė daug ir dar kitoj pusėj, dabar krūmynų tokį vaiduoklį pastatė, parodik operatorių ten. Tokį vaiduoklį ir neatsirado norinčių pirkti dar nekai nepastatytas. Tai taip ir liko, bet už šitų krūmų jūs nematot, biškai arčiau Rimi. Parduotuvės Rimi yra toj pusėj, kur mes šiandien mes atėjom. Tai ten yra nuosavų namų kvartaliukas naujas kuriamas. Tai irgi ten buvo kažkada vienkiemis kaimas, ten tokie jasioniai gyveno iš tikrųjų. Ir tų jasionių ten yra dar pasistatęs klypę, tai gal vaikai, anūkai ar dar kažkas. Ir yra daug ir kartelės padarytos, jau tenai gyvena žmonės. Tai bet, o čia labai malonus takas pasivaikščioti, nežiūrėkite, vienoje pusėje yra krūmai be lapų kol kas, bet kaip vasarą arba pavasarį būna dar gražiau, o kitoje pusėje tiesiog arba žmonių gyvatvorės dar nesužaliavę, bet vis tiek gamta, ten o toliau matot pušys ir tujos, kurie visada žali. Tai va, o ten matau, mes eisim dabar vat, į tą pusę, štai ten eisim, ir mes einam iki geležinkelio stoties, kuri yra dabartinė Alytaus geležinkelio stotis, nors iš ten niekur maršrutų nėra, bet kažkodėl jie surenovuota, sutvarkyta, o šalimais kitas pastatas yra šuniukų prieglauda, keturkojo viltis, nes ten yra tik šuniukai, o patys kačiukai yra pirmame Alytuje, nors ten irgi keturkojo viltis, tik kitas padalinys. Kačiukai ir šuniukai yra atskirai. Gal kad nestresuotų šuniukų, kačiukai nestresuotų nuo šuniukų, nežinau. Arba tiesiog patalpų neturėjo. Tai va, einame mes. Mes jau būsime greitai vietoje, keturkojo viltyje. Bet dar norėjau parodyti, kad iš tikrųjų, vat, kaip rodėjome toje gatvelėje, Audrijos gatvėje yra pristatyta naujų namų. Tai va, ir čia labai daug pristatė nauji, čia labai namai. Ir matosi, net va, tas yra vienas be šlaitinio stogo, tai šis naujiena. Tai žodžiu, čia prisistatė, o kai mano draugė čia gyveno, daugia būti, kurio nesi labai blogai matosi, tai neparodys operatorius. Tai nebuvo šitų namų, buvo tik fermo, tiesiog laukai. O čia dabar už tai, kad taip grįžta emigrantai ir visi statosi būtent miesto kraštuose arba rajonuose. Ir kitoje pusėje yra labai gražios nendrės, išdžiūvusios, bet gražios. O medyje, kaip matom, yra amalų. Bet čia nedaug dar esam matę daugiau, bet važiuojant iš vis, iš Alytaus į Kauną, pilnos pakelės medžių su
amalais parazituojančiais. Tai va, kivis labai nori eiti, mes gal ir eisim toliau. O jūs toliau sekite mūsų kelionę. Atėjome keturkojo vilkį, labai loja šuniukai. Kivis pabrukęs uodegą. Bijo, klauso. O mes pabandysim prisiskambinti, kad darytų ir duotų porą šuniukų pavedžiot. Vienu kartu vesim vieną šuniuką ir visais kartu, ir kitu kartu kitą šuniuką. Bet jau trijų tikrai nenorim, nes apsikrausim per daug. Stovi prie geležinkelio stoties, čia yra tikro vieninių traukinių stotis, nes iš tikrųjų niekur nėra maršrutų, o va ten prie pat, kai matė, tai buvo šunų prieglauda, tai tebėra aišku, šunų prieglauda, bet mums neleido vedžioti šuniukų, dėl to, kad, sakė, gali apkrėsti savo šunį mūsų kivį kokiais virusais, nes pilna ligų, ir kitas dalykas, pjaunasi šunys. Keista, bet kažkada, kai buvo kitos savanorės, mes vedžiojom vienas kivį, kitą šuniuką ir pasiuostė ir gražiai ėjo, aš vienas į vieną pusę, kitas į kitą, ėjom kartu ir viskas buvo gerai. Nežinau, kodėl dabar taip, tai gal taip ir teisingiau sakyčiau, nes galima net ir parvo virusą užnešti kivį, jeigu prieglaudose labai išplinta parvo virusas. Nežinau, aš tiksliai, kas tas paro virusas, bet žodžiu viduriuojat pradeda šunės ir panašiai, tai labai užkrečiama liga ir maži šuniukai dažniausiai neišgyvena. Tai va, dabar mes turbūt paeisim dar nuo prieglaudos iš miestų, iš nuo namų dar į kitą, toliau dar nuo namų ir tada jau apsisuksim ir grįšim namo. Bet kažkaip šalo oras, nežinau, man šalto pasidarė. Šaliko nors, aš neėmėjau šaliko vien dėl to, kad galvojau, kad bus labai šilta. Ir buvo šilta, saulė buvo dabar. Apsiniaukė, nors giedra dangaus matosi truputėlis. Taigi, nuėjome 12 trupučių kilometrų, ėjom neįprastų maršrutų, kur jums rodėme. Tai buvo dar tik tai netoli prieglaudos, o paskui ėjom šalikelę, nes nebuvo šaligatvio. Išėjom į pagrindinį kelią link mano tėvų kaimo ir grįžom ir matėm miražą. Ne, rimtai, matėm didelį pastatą prie Marčių Dingo. Tai va, tai keistas toks reginys, nežinom nuo ko, dėl ko. Abiem nesivaideno, per telefoną bandėm žiūrėti pritraukdami, kas ten per pastatas, bet kaip prie jam arčiau, jisai dingo. Tai va, buvo toks keistas reiškinys. O dabar labai pavargę, nors nuėjom tik 12 km, yra buvę, kad nuėjo ir 14 buvom, ir kažkaip labai pavargę. Ir kiviukas dėmesio reikalauja. Tai va, o dabar noriu truputį pailsėti ir galbūt pasidarysiu pertrauką vlogų filmavime. Ne tai, kad labai ilga pertrauka, tikrai nebus, aš galiu ir apsimeluoti. Kartais būna tiesiog kyla noras ir darai. Tai va, bet šiam kartui tai tikrai yra jau pabaiga šio vlogo. Todėl, jeigu patiko šitas vlogas, paspauskite patiktuką. Taip pat prenumeruokite mano kanalą, rašykite komentarus. Taip pat galite paremti Contribee.com platformoje ir užsukti į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ate!